džiaugsmas, kad viskas pagaliau baigėsi, džiaugsmas, kad užėmėm antrąją vietą, kad tikrai pasirodėm gerai ir kad pagaliau galėsim šiek tiek pailsėti. O liūdesys turbūt dėl to, kad teks išsiskirsti komandą ir visi išsiskirsim savais keliais, dėl to šiek tiek nesunku įsivaizduoti, kai su visai šitais vyrukais praleidau du metus ir dabar kažkur su visais kitais laivais reikės važiuoti atskirai ir taip toliau. Žinoma, mūsų keliai susikirs ir gal net bus taip, kad duosim vieni prieš kitus, bet kaip būtų dėl to yra didžiausias liūdesys, kad tas visgi nuovargis įsibėgėjo. Ir manau, dar bus blogiausiai keletą mėnesių po to, kai viskas pasibaigs, kai reikės grįžti į tą paprastą gyvenimą, į tą normalų ritmą, tai bus sudėtingiausia. Ir tada visas nuovargis ir viskas pasivietų. Buvo visiškai sunkiau kitose etapuose, buvo psichologiškai sunkiau, ta prasme, tikrai nebuvo taip, bet dabar mačiai, kada ir fiziškai sunku, ir psichologiškai sunku, viskas, ta prasme, kas sunkiau negaliu atsakyti, nes priklausomai nuo etapų, priklausomai nuo pozicijos, kur esi ir taip toliau. Bet kaip visi šneka, šitos varžybos buvo itin sunkios psichologiškai, lyginant su kitais etapais, nes nuolatinė įtampa, nuolatinė kova, laivai arti vienas kito, ankstesniuose etapuose nieko panašaus nebūdavo, laivai plaukdavo daug toliau ir žmonės galėdavo labiau. Šis klausimas, Rokai, nuo pat Hagos tikrai visa Lietuva stebėjo maršrutus ir prie Hagos įvyko vienas stebuklas, kai Mafrė kažkur nusuko į šalį, kitas stebuklas vėliau. Startavus iš Hagos. Kaip jums pavyko, nes esmė buvo, jeigu aplenkėt du artimiausius konkurentus, viskas aišku. Kaip pavyko tai padaryti? Iš esmės, mums užteko tik tai Mafrė aplenkti, kad mes būtume per vieną tašką nuo Domfengo. Taip kad mūsų kaip ir šansai buvo pakankamai geri, taip sakykim. Bet labiausiai patiko, tai kadangi tas būtent Mafrės manevras, kuomet jie nusprendės, buvo vėlgi tos neleistos zonos, į kurias negalim plaukti, ir buvo vienas iš variantų plaukti iš karto į šiaurę, dabar stepaliai pakrantę Olandijos ir tam tikrų kirsti kampą, kaip sakoma, bet mes to nepasirinkom, Mafrė pasirinko tikėdamėsi, kad mes plauksim ten pat, bet mes neplaukėm ir tada jie nusprendė nerizikuoti ir, kaip sakant, nusimetė savo kelnes ir grįžo šiek tiek atgal ir plaukė to pačiu maršrutu kaip mes, bet jau mūsų gale. O vėliau, kai pavyko pagauti Domfengo, tai vėlgi tos vadinamos pereinamosios vėjo zonos ir tiesiog rimo vėjas. Ir mes iš galo visą laiką plaukėm su stipresniu vėju ir po truputį prie jų priartėjom. Prasidėjo laviruoti keletą svendų ir mums pavyko užsitikrinti tam tikrą poziciją. Ir tada vėlgi, kadangi Mafrė ir Domfengo jam taip pat tarp jų vyrė kova, nes Mafrė reikėjo būti tretiem. Kitaip jie pralošė, iš karto tampa penkti, o dabar treti, kai jie yra treti, jie kovos su Domfeng komandu, su Amerika komandu dėl trečios, ketvirtos vietos. Tai jiems čia ant finišo labai pasisekė, bet esmė yra ta, kad jie visą tai labai ilgai kovojo, kad mūsų kaip ir pozicija buvo pakankamai gera. Nes visi su vienais kovojo ir norėjo, kad mes tiesiog laikėm juos saugiu atstumu nuo savęs ir, kitaip sakant, kontroliavom. Mes visi spėliojom, aišku, ar 12-asis Volvo Ocean Race tavo gyvenime pirmas ir paskutinis, ar ne? Ne, manau, kad tikrai ne paskutinis. O kad pirmas, tai taip. O kas bus toliau? Kokie planai, kokie susitarimai? Nežinau, kokios planų, jokių. Aš šiek tiek liksiu su laivu, kiek turėsiu laisvą laiką, kad pabiruotų, tai vadinama tą corporate sailing, kur tiesiog, kad pabiruotų su klientais ir tiesiog praleis laiką ant vandens. Taip pat turiu šiek tiek tokių įsipareigojimų Lietuvoje, bet pirmiausia, tai bus poilsis, atostogos ir nieko kito. O kokios atostogos? Ne laive turbūt? Ne, kur nors Lietuvos miškose, nežinau, bus Kuršių marių regata Nidoj, tai reikės vis tiek aplankyti buriuotojus ir jie čia pas mane tiek važinėjo, tai ir aš pas juos nuvažiuosiu ir pasilabinsiu. Bet yra šiek tiek tokių kaip įvykių suplanuotų.